Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Mes pradedame eilinį mūsų epizodą. Šiandieną mes sveikinam visus su vasario 16. Mes tai prašom būtent šiandien. Jūs matote jau 17 dieną šitą epizodą ir toliau. Nu ką, su valstybės dieną tave rupužuk. Su du krabą. Jūs irgi. Man vaikystėje labai strigo, mes buvom su šeima prie jūros, aš buvau visai vaikas ir pleže labai girtas žmogus gulėjo ant smėlio. Ir mes, kažkokie vaikai, aš tame darbe, mes įžiūrėjom, jis buvo labai labai girtas, kaip sovietmečių, kad būdavo viešoje vietoje. Ir jis tada tas girtuoklis man taip pat kišo ranką ir pasakė, du krabą. Ir kaip tik mano tėvas priejo tuo metu ir pas mūsų iki šiol, mes su tėvu rankos padavimą vadinam du krabą. Taip jis strigo. Gerai, šiandien temas matot. Ja, Algi. Šiandien ne viena valstybės diena pas mus. Taip. Pas mus dar viena valstybės diena. Taip, prisidavė visi tie, kurie kandidatuoja į prezidentą. Jo. Yep. Nu tiesa, sako, dar pirmadienį tiktai Matijošaitis pažadėjo ateiti, kuo aš labai abejoju. Uh-huh. Nes krabų jam nieks neduos. Uh-huh. Jis pas krabas. Yep. Žiūrėk, bet iš tikrųjų mes vat, kentėjom apie prezidentus ir apskritai vidaus politiką mažai išnekėjom. Aha. Bet gerą dieną šiandien apie tai pašnekėjom. Mes tiesa pradėjom nuo Šimonytės ir... Nu, bet tai buvo tokie... Pati pradžioj, na? Ja. Žiūrėkalgi, aš turbūt seniai mačiau tokius prezidento rinkimus, o kur realiai Hebra nežino, kas bus išrinktas. Aha. Man labai darosi panašu į 97-uosius, kada buvo Adamkus, Landsbergis, Paulauskas, dar ten Bančios Hebros, kuriuos aš jau nebeatsimenu ir nieks neatsimena. Bet irgi buvo trys tokie, žinai, pagrindiniai kandidatai. Ir tikrai nieks nežinojo, kas bus išrinktas. Aš atsiminu, kaip sėdim kavinėje, prie manęs pasėdė toksai vienas kolega iš Respublikos. Jis jau senas, tai tiek to. Neminėkim pavardės. Mm-hmm. Tokiam tvirtančiom rankų, tai mane įmo už ranko. Audriau. O jeigu Landsbergį išrinks? Sakau, raminkis neišrinks. O čia turi galvo 97 metai. Metai po rinkimų, kuriuos konservatoriai laimėjo, tatas Seimo pirmininkas, bet vis tiek buvo aišku, kad, na, bet vis tokia baimė siaubinga, Landsbergį išrink prezidentų gali. Tai vat, man dabar labai panašu darosi iš tos rinkimus, kad Skvernelį išrinks. Vat čia vėlgi, turbūt kokia gera pusė mūsų žiūrovų dabar, pagalvojo Bačiulis, prilygino Skvernelį Landsbergiui. Taip, yra, ne, mūsų žiūrovai tikrai protingesni yra. Jie visi geri. Atsiras kas. Okay, okay. Vat man šitas dalykas labiausiai užmuša mūsų visuomenėje, tai yra, tai rodo, kaip yra kritęs bendrasis išsilavinimas, kad mes visiškai nebesugebam mąstyti abstrakcijomis. Kalba nėra ne apie Skvernelį, ne apie Landsbergį, bet apie prezidento kandidatus, kurių vienas dalies visuomenės laikomas baisiu. Bet nedaugiau. Šiuo atveju Skvernelis. Šiuo atveju Skvernelis. Tada kažkam atrodė baisus dalykas Landsbergis, šiandien daliai atrodo baisus dalykas Skvernelis. Bet aš kalba apie reakciją žmonių, suprant. Klausyk, o rinkimai yra demokratinis procesas. Taip. Tai jeigu tu manai, kad kažkuris tai kandidatų yra labai, labai, labai baisus, tai tu eini pas žmonės rinkėjus ir aiškini jam, kodėl jis yra baisus. Bet jeigu tu manai, kad tu nesugybėsi paaiškinti, kodėl jis yra baisus, tai čia problema ne rinkėjuose, ne tame kandidate, bet tavyje. Šiek, dėl visų valstybinių politinių feilų kaltas visados yra ne rinkėjas, ne kandidatas, bet elitas. Sakai. Žinau. Na gerai, tada. Yra, o kaip dabar vėlgi antras siaubingas susitrizniavimas, dėl kurio man tiesiog svetimas gėdos jausmas apėmės. Referendumas dėl Seimo narių skaičiaus sumažinimo. Nuo 141 iki 121. A Jėzau Kristau, koks siaubas, Karbauskis pasiūlė. Grėsmė konstitucijai, įves diktatūrą. Kaip? Šiek klausyk, buvo fantastiškai nuostabus Valinsko interviu. Sutinku, jo. Lietuvos televizija, kuris pasakė, o kas tokio pasikeis? Ar du iš keturių, ar vienas iš dviejų? Jo, nes vis tiek proporcijos liks tos pačios. Taip. Ir viskas.
Bet tu pastebėjai, tarp kitko žmonės labai pamiršta, kad Estijoje proporcingai yra daugiau atstovavimas. Tu pastebėjai Facebook'e, kad pas mūsose vienas atstovas atstovavo 25 tūkstančiam, Estijoje 13 tūkstančių. Nors pats rašiau, bet aš... Mes ką tik įdėjom. Jo, tiesiog, bet aš rašiau prieš 12 metų apie tai. Tai aš jau tiesiog pamiršau skaičius konkrečiai. Okay. Bet čia, žiūrėk, keli dalykai. Pirmiausia, pati idėja sumažinti Seimo narių skaičių Lietuvoje vaikšto praktiškai ketvirtį amžiaus. Pirmasis, aš dabar bijau sumeluoti, ar tai buvo tikrai Seimo narys Antanas Baskas, bet man labai panašu į jį. Ir sakė šitą mintį kažkur tai 92 ar 3 metais. Aš sakau, aš galiu suklysti dėl konkrečiai pavardės, vis tik tai buvo prieš... kiek čia dabar buvo, bus 27 metus. Mhm. Bet idėja vaikšto nuo tada. Ir prieš kiekvienus Seimo rinkimus atsirasdavo kokie nors judėjimai, partijos, tenai forumai, kurie keldavo mintį sumažinti Seimo narių skaičių. Stabiliai, stabiliai. Ir va dabar visi šitie, kurie klykia Jėzus Marija, bus referendumas, tai jie tegul pasižiūri į veidrodį ir patys savo atsako vieną, du klausimus. Pirmiausia, ar referendumas yra demokratinis procesas ar ne? Referendumas yra demokratinis procesas. Ar čia užsimanės Skvernelė su Karbauskiu? Ne. Apie tai to norima supranti jau ketvirtį amžiaus. Tas pas Valinskas priminė, 2006 metais jau buvo toksai projektas siūlomas. Ir būtent vienas prie vieno, 121, kad būtų. Karbauskio tada iš viso turbūt Seime net nebuvo. Ne, aš manau, nebuvo dar. Ne. Bet nes Karbauskis šiandien ne prie ko. Ar kas nors iš tų visų, kurie aiškina, kad Seimo narių skaičiaus sumažinimas pakenks kažkaip tai iš principo sugriaus demokratiją Lietuvoje, ką jisai padarė, kad išaiškinti žmonėm, kad to nereikia daryti? Aš dabar girdžiu, sako, jis į konstituciją pasikėsino. Palaukit, konstituciją mes keitėm. 11 kartų. 11 kartų, jo. Vieną kartą gražinom. Tai buvo 12. De facto, de facto 9 pakeitimai, tiesiog buvo 10 keitimas ir 11 atkeitimas pakeitimas. Gerai. Kas nors baisaus atsitiko? O jau, pavyzdžiui, savivaldybių kadencijų pratesimas, tai yra daug rimtesnis dalykas valstybės santvarko, politinėje santvarkoje keitimas, negu sumažinimas mechaniškas Seimo narių skaičiaus. Ir pavyzdžiui, o tarkim, aš jau nekalbu apie renkamų merų vėdimą. Čia iš vis dalykas, kuris dar toks kiekbekas bus į užpakalį mūsų demokratijai, kad oi, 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 oi. Dėl to, kad užpilkėja korupciniai dalykai? Taip, absoliučiai. Visuoti bebrai ir taip toliau. Bebrai gavo savo nuosavas užtvankas, kuriuose sėdėjęs grauž ir niekas jų ten neišstums, nes užtvanka jau pastatyta yra. Tai čia yra 100 tiesioginių merų rinkimai, bet tiesioginių seniūnų ir miesto tarybos narių rinkimo. Tai čia yra 100 kartesnis pavojus demokratijai. Čia irgi yra demokratinis veikimas kaip ir referendumas. Teisingai, bet šitas dalykas buvo atliktas, supranti, Seime. Čia būtent senieji bebrai prastumai šitą reikalą. Ir niekas nereikia, kad yra katastrofa demokratijai, blemba. O čia dabar Karbauskas susimanė. Nu, da fuck, nu Karbauskas. Karbauskas tą dalyką buvo pažadėjęs savo rinkėjom. Tai dabar visi žinojo, kad jis tą dalyką pažadėjo. Visi žinojo. Visi manė, kad ai pažadėjo, pat ješijo netiesės. Ai sirų pažėmė ir tiesėjo. Tai kas dabar dėl to kaltas? Kodėl mano mylimas, supranti, Rasa Juknevičinė, kuri mane Facebook'e jau seniai blokavo, nes aš nekeikiu kasdien Karbauskio nuo ryto iki vakaro. Kodėl jinai per šitos 2 metus neaiškino savo rinkėjam, kad kokie yra neigiami pokyčiai po to, kai tu sumažini parlamentarų skaičių. O juk aš dar šitą dalyką surašiau, klausyk, nu, bet prieš 12 metų, ne, čia 2011 metų straipsnis mano buvo veide, kai aš pasiūliau didinti Seimo narių skaičių. Nes jau tuo metu irgi vaikščio labai stipriai tas pasiūlymas mažinti Seimo narių. Aš visu, jis visą laiką vaikščio. Bet tada buvo eilinė rimta diskusija, jau užsivedusi visuomenėje, ir aš parašiau, klausykit, yra paprastas dalykas. Estijoje vienas jų rykmogų kaip pas juos Seimas vadinasi. Taip. Atstovas atstovauja beveik 2 mažesnį kiekį estų rinkėjų, negu Lietuvoje Seimo narys. Dėl to jis gali daugiausiai... Jisai turi daugiau laiko, jisai yra labiau prieinamesnis savo rinkėjams, jisai geriau girdi, ko nori rinkėjai, jisai geriau atstovauja, vadinasi, geriau veikia demokratiją. Mhm. Elementarus dalykas. Antras dalykas. O kuo mažiau yra Seimo narių,
tuo lengviau juos yra nupirkti. Paprastai ir aiškiai. Tas tiesa, tas tikrai yra tiesa. Ja. Ar tau reikia supranti, įkalbėti, na, taip važiai išnekant 71, kadangi, nu, tarkim, daugumą. Ar tau reikia įkalbėti 61? Mhm. Skirtumas yra. Ir pinigų skirtumas yra. Kiek Lietuvai būtų optimalu turėti Seimą rytoj galvą? Žiūrėk. Staigiai atsakyk. Mažvydas Jastramskis, turbūt pats geriausias rinkimų sistemą išmanantis politologas Lietuvoje, yra labai aiškiai pasakęs. O 142 pagal mūsų turimų galbų sistemą. Mes turim 141 tam, kad nebūtų dalinimuose. Tai mes turim idealų... Neporinį skaičius. Mes turim idealų skaičių Seimo narių. Bet ar... Turim tomenį, kad mūsų jau 2,9. Algi, va čia yra dar vienas dalykas. Ar čia jis Ramskis... Vat ką meluoja Karbauskis, grįzdamas, kad štai... Ir visi kiti iki jo. Kad štai išsivažinėjo Lietuva, reikia mažinti Seimo narių skaičių. Bet pilietybės neprarado ir jie toliau tenai gali būti. Seimo nariai atstovauja ne Lietuvos gyventojų, Seimo nariai atstovauja Lietuvos piliečius. Taškas. Viskas. Žmonės turi pasus. Taip, taip, taip. Jie privalo turėti savo atstovybę Seime. Viskas. Be diskusijų. Tai šito vietoj Karbauskis žūliai ir nekingai meluoja. Tai be abejo. Nes yra kaimas ir melagis. Bet visos Rasos Juknevičinės, užuot aiškinusios šitą paprastus dalykus, kad kuo daugiau kas buvo, aš mačiau, bet to tiesiog yra per mažai, taip sakyti. Vieton to yra psichozė, Jėzus Marija Karbauskis pasiūlė. Sutinku, jo, reikia konstruktyviau paaiškinti, dėl ko yra meluojama, o ne... Gerai, bet grįžim prie kandidatų, mes nušokom tiesiai referendumą. Dar... Bet čia tie susiję dalykai, žinok. Jo. Nes vat, lygiai taip pat, kaip yra psichozė dėl Karbausko, psichozė dėl Skvernelio. Tu, aišku, balsuosi už tą su išpūvusio Bruno Juraitį. Ne? Aš, žinok, labai norėčiau už jį balsuoti, bet man nepavyks. Na, gerai. Jo neužregistruos. Už ką tu balsuosi, gali pasakyti? Negaliu. Rimtai, žinok, Algi. Dėl to, kad nežinai, ne? Algi, žinok, rimtai, aš tau jau kalbėjau, pakartosiu dar kartą. Man visi trys kandidatai blogi yra. Ir aš labai gerai žinau, kad antram turė man teks rinktis tarp dviejų blogybių. Ir teks rinktis. Ir klaidingai daro tie, kurie iš jūs nebalsuoja. Tai yra negalima, labai neatsakinga. Ir aš tikiuosi, kad mes dar sugebėsim tą trejetuką pasisodinti pas save šitoj studijai, pasišnekėti. Gali būt. Jo, mes bent jau mes bandysim šitą dalyką daryti. Taip. Ir mes tikimės, kad galbūt jie ateis pas mus. Aišku, tai bus viešas. Ne, tai be abejo, tai bus vieša. Aš tikrai bandysiu suprasti motivaciją vienų ar kitų. Aš jau sakiau, pavyzdžiui, Skvernelis man visiškai netinka, nes jisai totaliai nesupranta anglų kalbos. Ne vien tik ne anglų, jisai apskritai jokių užsienio kalbų nemoka, išskyrus lenkų. Bet čia tie, kurie reikia, jisai lenkiškai nemoka, tie meluoja. Jisai moka lenkiškai. Ir rusų. Nu ir rusų. Tai kas eina be paminėjimą, ne? Ne. By default, kai sakoma. Taip, taip. Nors tiesas, kad šiais laikais jau... Nebūtinai. Tie, kurie mano, kad jie moka rusiškai, tai... Man taip pat nepatiko tai, kaip jisai grįžo, koksai visas susižavėjęs, matėsi toksai, kaip, kaip kadaise rusų kneziai nuvažiavę į aukso ordą, gaudavo tą jarlaiką valdyti. Tai va toksai tvaizdas buvo kaip Skvernelis, kai iš Berlyno grįžo, su Merkelis susitikęs, tai jautis kaip jarlaiką gavęs, pradėjo aiškinti, blemba, čia senu automobilius uždėsi mokesčiais, nu, teisingai vokiečiam tai blogai, žinai, visa mūsų antrinė automobilių pramonė, supranti, kuri Lietuvoje sukasi. Kada ten ginklus pradės draus žmonėm normalius, dar ten kažką tai, bet matėsi, kai sakoma, žmogus grįžo palytėtas, supranti, ai, persisėmė berliniškom vertybėm, aš nevadinu europietiškom, tai yra berliniškos vertybės. Man tas dalykas irgi, bet jisai taip paskui matyti susigaudė, žinai, ir taip kažkaip jau dabar tyli. Bet čia reikės detaliau pasišnekėti. Ingrida, nu kaip ir faina moteris. Vos nepasakė kitų žodžių. Gerai. Pirmas dalykas, ką jinai surinko savo į komandą? Dar nežinau. Liberalas ant liberalo. Ja. Taip. Ir tie vačiniai šimašoidiniai. Tai gal ten geri liberalai, sakai šimašoidiniai. Jo. Ja. Tai žinai, čia jinai ne konservatorių kandidatė, o liberalų trojos arklys, the fuck. Sakai. Nu, aš man taip atrodo, aš norėsiu juos pasiklausti. Bet pripažinkim, kad tu turi nelabai objektyvų požiūrį į liberalus. Tu tiesiog jų nemėgsti ir tau sunku įvertinti, jeigu žmogus yra liberalus, tai iš karto rašai. Sekundėlė, didesnių liberalų Lietuvoje žmonė nėra. Taip. Bet čia jau nebe liberalai, čia tai tie liberalai, kurie yra keiksmažodis. Dar vienas dalykas, nu, kas pas ją daro viešųjų ryšių kompanija? Kampa. Ingrida, klausyk, bet
Sakykia, jinai žiūri. Kaip jinai užskrido su tuo, supranti, vaikai krikštantis prezidentūroje. Užuot, supranti, kad visi, kaip drįso pasakys Skvernelis. Nu, ką man? Ne, jį labai santūriai reagavo. Bet tai visa, jo, visa jos palaikymo komanda. Anturažas, taip, aš žinau. Bet jinai... Visi, jinai turėjo idealų rinkiminį šūkį. Rūpinsiuosi Lietuvą, kaip rūpinosi mama. Mhm. Taip. Čia būtų, jinai būtų užmušusi visus savo konkurentus vietoje su šito dalyku. Sėdė Ingrida apsikabinusi mamą, supranti, parašoma visą jos istoriją. Pasakymas, aš rūpinsiuos Lietuvą kaip mama rūpinuosi. Viskas, pergalė tą pačią dieną. Jinai tų žodžių neištarė, bet jinai ištransliavo tai, kad jinai turi mamą ir kad jie apžiūrėtas yra labai gražu, labai gerai. Tai išėjo po to, supranti, va, jeigu ne nuo to būtų pradėjusi. Nes, kai vadinasi, pas ne komanda yra surinkta bloga. Nes jeigu jie jos didžiausio privalumo nepaverčia... Daug, aš jai paskambinsiu, kad tave priimtų į... Ar tu išsijungęs, neišėjęs. Bet aš galiu pašnekėti su ją, kad tave priimtų. Tai aš tikiuosi, jinai čia ateis ir pašnekėsim, žinai. Ja. Dar... Mes tada tave išmaudysim ir apkirpsim gražiai. Ne, tai aš taip įsimaudysim, tu visi žiūrėk, reikalas. Kokia baisi šukosina pa žmogu. Aš tai tarko, bet žiūrėkite, va šitie... Tik pavilnių. Gerai, o žiūrėk, pakalbėkim rimtai Nausėdą. Tęsim, plakti, aš nebėgiu apie Ingridą. Gerai. Vat kada buvo sukeltas šitas absoliučiai beprasmiškas ir veidmainiškas triukšmelis dėl to, dėl moterų kiekio vyriausybėje, Mhm. Ingrida labai aiškiai pasakė, kad maždaug, jeigu jinai rastų kandidatą vyrą pirmiausiai, jinai dar pasidarytų kandidatų moteris. Sprašau, tai seksizmas Taip. Atviras. Taip. Ir iš visų prantin, tai vadinasi, jinai rinksis žmonės ne pagal sugebėjimus, o pagal jų, iš tos pirminius ir antrinius nesilinio biologijos lytinius organus. Nu, atsiprašau, bet tai taip negalima. Negalima. Bet tai yra taip įsišaknyje, kad... Tai va, tai reikia rauti velnio apštą įsišaknyjimą. Kaip tu manai, tai išsiraus, nes švytuoklė pamažu pradeda eiti atgal. Jau visiems daugam atsibodo tas perdėtas politkorektiškumas ir visas tas lyčių lygybės perlenkimai. Ypatingai Lietuvoje, kur prezidentė moteris, premjerė moteris, Seimo pirmininkė moteris, jau kelios buvo supranti, moterų ministrų va tiek. Rasa juk ne, žinai, ką? Tai sakau, tai čia iš vis kalbėti, kad Lietuvoje yra kažkoks, tai žinai, underrepresenting moterų vyriausybėje. Tai čia yra tiesiog briedas. Ja. Nausėda yra toksai katinės Leopoldas. O vaikų čia gyvenkime draugiškai. Štai, jisai užėmės. Kodėl tu dabar čia mūsų laidoj minės sušiktą rusišką multiką? Tu ką čia, ką tu čia geri dabar? Gerai, tas. Aš geriu švepsą. Gerai. Gerai, jaunesniems, kurie nežinau, kas katinės Leopoldas. Ne perdėjimas, bet mūsų žiūrovai tą Leopoldą pažįsta. Na gerai. Ne, mes turėjome vieną kartą. Vaikučiai gyvenkime draugiškai. Kažkas kritikavo mus iš Patreonų, kad mes rusiškai pasakėm kažką ir neišvertėm, kas buvo visiškai objektyvų, nors žmogus matyti nemokros kalbos. Ja. Tai gerai, ne? Nusėda užėmęs poziciją, kurią savo laiku buvo užėmęs Adamkus. Ir jam kol kas tai labai sekasi. Nes 97 metais Paulauskas ir jo hebra suprantė siaubingai polė Landsbergį, nes Landsbergis jiems buvo blogio įsikūnyjimas žemėje, žinai. Mhm. Ir jisai priėmė į save visą kritikos ugnį. Landsbergis. O Adamkus taip tyliai, vat, kol du pešėsi, supranti, ramiai, nuėjo į antrą turą. Ir žinai, visa agitacija antro turo, supranti, tai buvo naujametinis saliutas, rodomas pro visas televizijos, kur sproginėja tie fejerverkai ir stovi Adamkus, žinai, gėrėsi. Tai buvo turbūt topinis, supranti, dalykas. Vat, aš jau prezidentas, o tenai tie... Nusėdė, kol kas užėmės tokią poziciją, bet žinai... Tu girdėjai, kaip jis kalba angliškai, aš negirdėjau. Aš negirdėjau, bet aš manau, turint jo, kokį darbą jisai dirbo, supranti. Aš manau, jis turėtų mokėti, bet įdomu, koks ten pasi akcentas, ar jūtingas ar ne. Akcentas yra the fuck, supranti. Aš ne, yra ganas... Aš pavyzdžiui, angliškai kalbu su baisiu akcentu. Žiūrėk, yra akcentas. Aš kalbu apie tą šlykštų, baisų, mamontovišką bandymą kalbėti amerikoniško akcentu, kas yra labai sunkus dalykas padaryti. Jie galvoja, kad čia Bruklino akcentu šneka, fuck. Jie šneka kaip tipiškas rytų europietis, maišytas rusiško ir šiek tiek amerikiečių, aš šito negaliu pakęsti. Bet jeigu tu, I speak English like this, tai dar nėra tai blogai, bet, žinai, nesupratai, ką aš turiu. Algi, aš savo laiku girdėjau, kaip Adamkus kalba angliškai. Na, ten žmogus visą gyvenimą taip ir neišėjo iš savo akcentų. Ja. Aš paskui esu girdėjęs, kaip ministras Rokas Masiulis, tuo metu dar terminalo statytojas Rokas Masiulis kalba angliškai. Mano pirma mintis buvo, o mazafaka, o paskui galvoju, palauk, jisai
Galbūt ant tokių, žinai, rytų europietiškų kalbą, bet jis labai aiškiai išdėsto mintį, kurią visi supranta. Tai, nereikia gėdytis akcento. Tai būtų kaip tik labai provincialų gėdytis akcento. Tu supratai mano mintį, kai bando kalbėti... Nu jo, kai bando pavaizduoti kažką... Amerikoną. Pažiūrėkim dabar visi kartu, aš tikiuosi mūsų neuždraus už šitą video, aš jį tiesiog pavoksiu iš... Jurgio Didžiulio ir pažiūrėkim, ką Nausėda išdarinėja. Ilgai nežiūrėsim, nes neįmanoma. Ačiū. Nu kaip tau? O tu žiūrėjai Tapino laidą apie kandidatų prezidentus antrasias pusės? Ne. O be reikalo. Sakai. Nes tos laidos... Galiu pažiūrėti. Nes tos laidos antrauką, kurią įdėjo į Delfį, visai įdėti neišdrįso Delfis. Jo. Klausyk, šalia to, kad jisai akivaizdžiai reklamavo Skvernelį ir jo žmoną, jau buvo tokie geriečiai išvesti, žinai. Aš trumpai, Skvernelio žmona kažkas Facebook'e pašėrino ir mano dėmesį atkreipė, kad aš tą... Paviešinčiau, bet aš kažkaip nesumojau, laiko nebuvo. Ji palaikinus yra Facebook'e torrentai.lt. Tai byloja apie mūsų žmonių sąmoningumą. Jo, tesk. Na, tie galas. Bet pas baisiausias, šlikščiausias dalykas, tai buvo, suprane, kai Tapinas pasakė, kad štai Grybauskaitė gali išlikti prezidentūroje, jeigu įteisins vienalytės santokos ir susituoks su Šimonyte. Ir buvo įdėta nuotrauka, kaip Šimonytė su Grybauskaitė, tais nuotakų drabužiais suprantys susikabinusios. Čia pastatina buvo? Taip. Čia aš kaip, man kaip pasakė, tiesiog aš pirmiausia Facebook'e pas tokią garsą karikatūristę Gerdą Burbenę perskaičiau. Berta Burbenę perskaičiau. Neparašė, aš nupiešiau, bet sako, man tiesiog ranka nekyla. Nu, aš jau, kai padariau išimti, pasižiūrėjau, žinai, blamba. Nu, čia aš turiu tikrai. O paskui aš prisiminiau, supranti, kad tiesą sakant, Skvernelio vyriausybė, taigi Tapinui davė 100 000 eurų kovai su šito pačiu korupcija. Mm-hmm. Nu, ir kariauja bachūras. Ne, tai galbūt kažkas, sakoma, klystų, bet, kai sakoma, kai tu pasižiūri tokį vėmalą, tai savaime prisimini šitą reikalą. Jeigu tu tokį uždėtum pas ant Facebook'o, tai visi galvoti viskas normalu. Ne, jeigu aš tokį uždėčiau pas save ant Facebook'o, man iš karto užbanytų, supranti, ir prakeiktų. Žinai. Taip. Nes, kad tai čia vat... tai grįžim prie Nausėdos. Jis yra gudrus taikytojas ir galbūt jis yra geras, kaip specialistas. Supranti, kaip... Šitam postą. Prezidentas. Jis yra gaujos vadas. Kaip Putinas? Tame tarpe kaip Putinas. Mhm. Tame tarpe. Prezidentas yra vyriausias ginkluotųjų pajėgų vadas. Tai yra tas žmogus, kuris įsako pradėti šaudyti, žudyti žmonės. Taip. Prezidentas yra tas, kuris... Aš labai sakau, nežudyti, o nukaut žmonės. Būkim... O aš specialiai sakau brutaliai. Nu gerai. Kad būtų aiškiau, žinai. Prezidentas duoda komandą žudyti, prezidentas veda įvairiausias gudres klastingas darybas su konkuruojančio valstybėm, su valstybės naudai. Kartais taip nelabai sąžiningai veda. Nes, pavyzdžiui, siunčia šnipus, kurie vagia svetimas paslaptis. Juk kas yra šnipas? Šnipas yra profesionalus nusikaltėlis valstybės tarnyboje. Ir prezidentas laimina jų veiklą. Ir jis jo nesaugo Ženevos konvenciją? Taip. Galis šaudyti. Yra, vat, prezidentas tai turi būti žmogus, kuris yra kietas, kada reikia, piktas, kada reikia, klastingas, kada reikia. Ir tuo pat metu doras, kadangi jisai turi dorai atstovauti ir savo piliečius. Mhm. Tai su išpūvusia burna idiotas labai tiktų tada, ne? Taip, Vilnių. Aš jaučiu, kad tu apie jį balsuosi, nes tu nežinai, kokia jo burna. Aš mačiau jo burną iš arti, jisai mane skundė. Tai, apie ką aš ir sakau, kad jis, tu matėjai, aš tai net nuotraukos jį nelabai pažinčiau. Nu, pažiūrėkime, jį ir jo burną. Ačiū. Tu verki. Tu apsivergiai. Jautrus žmogus. Realiai mes turim 3 kandidatus, suprantė, apie juos ir šnekėkim. Žinai. Gerai. Jo. Ten kitas dalykas, bet kaip visi apsidžiaugia, žinai, dabar. Jėzau, Puidokas ateina. Uh-huh. Čia, žinai, vat rodomas, kaip realiai bijoma Skvernelio. Uh-huh.
Nes Skvernelis atims iš, tai yra Puidokas atims iš Skvernelio balsus. A kodėl būtinai iš jo? Pasakau, pakalbėkime apie tokių kaip Puidokas motivaciją. Aš nebejoju, kad ir tas su išpūvusia burna ir Puidokas daro tai tam, kad pasireklamuotų, nes puikiai žinau, kad jie žinai, nepateks. Puidokas gali, ne, žinok, jisai... Puidokas neturi šansų. Sekundėlė, ne, bet aš manau, kad jisai galvoja, kad turi. Ai, tarsi tiek yra beprotis, kad tai gali būti, taip, kad jis taip galvoja. Taip. Lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, šitas Puteikis, jisai irgi visai rimtai galvoja, kad jisai turi bent jau gerai pasireklamuoti. Man atrodo, jis tiesiog išskaičiuojantis niekšas, kuris gerai pasireklamuoja. Ne, Puteikis yra kitas dalykas, bet Puteikis iš tikrųjų dalyvaus, jisai greičiausiai surinks parašus reikalingus. Uh-huh. Ir jisai kažkam tai prigadinęs gyvenimą. Ir tiesą sakant, aš labiau džiaugčiausi visų šito Skvernelio fobų vietoje, kad Puteikis ateina. Nes vat, jisai tai talentingai nušnios balsus. Mm-hmm. Patirties tai turi vyras ir taip nemenkos patirties. Ir susitart su jo galima dalykiškai. Bent jau taip Klaipėda visą pasakoja. Ja. Tengi, žinai, aš pažįstamų tarp istorikų turiu, tame tarpe klaipėdiečių, kurie archeologai. Tai labai įdomus dalykus pasakoja apie tai, kaip buvo, kai Masiulis buvo susisiekimo ministras, Masiulienė buvo archeologė vyriausia Klaipėdos, o Puteikis buvo atsakingas už ten tą visą iškasenų priežiūrą. Nes sakė, taip gražiai žaidė ranką į ranką. Gerai. Nori statyti, supranti, žmogus kažką, tai pradeda kasti, randa kažkokį archeologinį paveldą, tvaro Puteikis, stabdo statybas. Jis sako, kol nebus archeologinių tyrimų, tol nebus leidimo tęs statybas. A kur gaus... Reikia kreiptis į ponę Masiulienę. Gerai, grįžkime atgal. Jo, grįžtam. Puidokas. Nu ką Puidokas, nu aš tiek ir apie jį žinau. Nes kiek žinau, jisai buvo berods šito Karbauskio tų jaunųjų, kaip ten einantys kartu, ar einantys į ateitį, blemba. Nu, tarpsime, Karbauskio komunimo vadas, jeigu aš neklysiu. Einantys... Nahui. Elgi, fui. Kas, koks jautrus žmogus. Verkia. Klausyk, tik mano mama žiūri šitą laidą. Ne, tai mes toje vietoje naimam garsą. Išsėmėm kandidatus. Tavo pozicija yra, kad yra labai verkiama dėl... Ne, reikia pirmiausia nustoti psichuot ir raudoti. Uh-huh. Tai rinkimai Lietuvoje jau seniai vyksta normaliai, teisingai, atvirai, demokratiškai. Tai užuot reikia, koks baisus yra kitas kandidatas, geriau girkit savo kandidatą. Tai yra 100 kartų naudingiau ir 100 kartų efektyviau, negu griebtis už širdies ir rėkauti, a Jėzus Marija, kas bus, kai išrinks Skvernelis prezidentas, Karbauskis Seimo pirmininkas, tanta, kaip jinai, Širinskienė, dar kažkas tai, nu ir galas Lietuvai. Aš tokių kalbų aš girdėjau. Tu žinai, kad Širinskienė yra alien life form. Kaip? Alien life form. Eik tu po Vilnių. Aš jos klausiau laidojant, kokios muzikos įaugo, tai jinai... Ne, ten yra, ten kita yra, kita civilizacija, net nesi civilizacija, kita rušis gyvybės. Jo, nu bet jinai pradėjo dažytis lūpas, nes labai tapo gražiai. Kaip tu domėsis, nes visai Seimo nariais ar politikai? Aš čia slapta įsimylėjęsis. Nes aš žinok jau, aš jau anam Seime, aš menkai domėjausi, kas ten verdo toj košiai. Šitam Seime tai man iš vis nebeįdomu. Aš žinai, kai žmonės virkauja, rypauja, jūs pažiūrėkit, kas tam Seime dedasi, ką ten tas pasakė, ką nas pasakė, aš sakau, da fuck, nu, kam tai įdomu? Jums rimtai įdomu, kai ten Seime šneka? Nepriminė įstatymus. Tai vat įstatymus. Formaliai žiūrint, tai yra įdomu. Tai vat įstatymus ir nagrinėkimo, ne kas ką pasakė. Tai jie kalba, kai nagrinė įstatymus, teikia siūlymus ir balsuoja dėl įstatymų, ir tada ten vapa, žinai. Žinai, man visiškai neįdomu, ką ten kas pasako, žiūriu, ką jie padaro. Čia bet yra labai didelė dalies visuomenės problema, kad jie labai, tų, kurie domėsi politiką, aš turiu galvoje, jie labai daug žiūri, ką kuris politikas pasakė. Žodžiai politikams yra skirti tam, kad jie užmaskuotų savo darbus. Bet žiūrėk, ateitų pas tai Širinskinė į namus, tai tu norėtum jį išmaudyti? Ne, tikrai ne. Nu, kartu vonioj galėtumėt, nu, jūs aš, netilptumėt. Aš vienas netilpu į savo vonę. Bet įsivaizduok, kad jinai pas tave ir tu jį išmaudai, tada jinai tave išmaudo ir tada jūs su ją geriat šaltmetinį likerį, algi, ar krupniką. Man atrodo, kad tu šiaip jau tai nerukai žolytės. Ne. Aš kur pas tai tokios mintis? Mano darbas toks.
Nes šneki, kaip šitą supranti, tas apsirūkęs keulukas. Surimtėkim, Nord Stream mes žadėjom aptarti. Ja, dabar ten vyniojasi reikia. O čia labai blogai vyniojasi.